10 metų iš tikrųjų prabėgo. 10 metų nuo to laiko, kai pradėjom čia kartu su žmona ir su bendruomenė Priešaky. Tas visas veiklas, kurios atvedė į šią dieną, padarėme labai gerai, stovės mažiausiai dar 100 metų. Tas pirmas įspūdis buvo pritrenkiantis. Tamsu, nėra šviesų, laidai yra visi nukapoti, nukarpyti. Langai stikliukai visi išdaužyti, kai kur užkalta lentomis. Stogas varva, kažkokios durys dažytos, pridažytos, begalės spalvų. Tas nameliukas, kurio pagalba keldavo miltų maišus, sukritęs pagaliais iš apačios, atramstytas, kad neužgriūtų kažkam ant galvos. Tačiau jis turėjo kažkokią tokią gerą aurą ir mes einam į tą vidų ir pirmas tas įspūdis didžiausias, kuris paliko, tai iš tikrųjų karšykla. Pati karšykla ir ta technologinė įranga, kuri ten stovėjo, aš pasakysiu, pirmą kartą tokią mačiau. Mačiau, kad ten gali ta įranga suktis ir viskas atgyti. Čia ta malūnė krapštydavos vakarais, tom pirmom dienom. Ir šviesos tai nebuvo. Ir kaip sakant, tas bildukas nusileidžia už nugaros. Tai žinokit, net nepajaučiau, kaip išskridau iš to malūno, iš tos baimės, nes mačiau ant žemės tik didžiulį šešėlį. Ir su tokiam didelim ausim. Galvoju, va, čia ir mano pabaiga. Paveldas sugeba įtraukti žmogų ir dabar šiai dienai gali sakyti, kad vardini kaip savo gyvenimo kažkokį tikslą. Nors iš pradžių tu dažniausiai neturi tokio tikslo, kad tai bus pagrindinis tavo gyvenimo tikslas. Sunku perteikti tiem žmonėm, kurie to netiki. Bet tie žmonės, kurie bent pabando pasigilinti, kodėl tai reikalinga, jie paprasčiausiai suprastų, kad tai yra mūsų istorija, tai yra mūsų tapatybė, tai yra mūsų praeitis. O jeigu tu nežinai praeities, tai tu nežinai, kur tu eini. Tai ir traukos objektas, bet tai yra tik tais maža detalė, kad tai yra traukos objektas. Bet tai yra emocija. Tai yra emocija tų žmonių, kurie čia gyvena. Ir supranti, kad tai gyva. Ir tu gali įnešti tą gyvastį su tuo pačiu amatu, kuris buvo iki, sakykime, šito rekonstravimo, renovacijos visos tos. Kad tu žinai, jeigu ten grūdų smalė, vilna karšė, tu šiandien dieną irgi gali tą patį daryti. Pristatyti, parodyti, duoti pajaust, duoti pačiupinėti. Ir tai yra gera, tai yra faina.